Kągi, mes vėl esame pasiruošę leistis į kelią, daiktai sukrauti, dviračiai dar vis neparuošti, bet greitai bus paruošti. Ir važiuosime dabar jau Meksikos sienos link. Tai laukia dar šiek tiek dienų minimo. Man atrodo, kad bus kokios 8, gal kažkiek tai daugiau dienų, kol suvažinėsim pirmyn atgal. Ir tada jau tikrai bus pabaiga. Bet prieš tai dar yra šiek tiek pasismaginimo. Tad dabar prisipučiam padangas ir į kelią. But they don't have all day, babe. I know. Pradėjome dieną su palyda. Kol kas važiuojame visi 5. Vienas vaikas mokykloje. Tai va, bet čia turime Todą su Coltonu ir kažkur tenai yra Danika su Dagne. Tai va, o šiaip tai palikome namus, važiuojame dabar savo maršruto link. Turime apie 16 km iki kol pasieksime savąjį maršrutą ir tada jau tęsime toliau kelionę sienos link mums įprastų Western Wildlands. Say that we are so glad to have met you, and we're gonna start crying, and we wish you the best. Yeah. Okay. Safe travels, guys. It was so nice to meet you guys. Oh yeah, of course. And I'm glad you guys took the invite and came and saw us. Oh, yeah. We're glad as well. I'll fix it, don't worry, it's in break. Her chain came off and her bike's broken. Yeah, I'll get it, baby. Don't worry about it. All right. Yeah, well, maybe we'll see you again then. Yeah. Maybe our paths will cross one day. Yeah. And yeah. On our backpacking trip across Europe, which will happen. I mean, if you ever come to Lithuania, you know where to stay. We will look you up for sure. Yeah, definitely. And we'll continue to watch your vlogs. Okay, maybe I'll try to subtitle some of them. Yeah. But you know, we're so backlogged that I mean, No, I know. yeah, we'll get here in about 2, maybe 3 months. It's okay. It's okay. Yeah. And every once in a while, when you're talking, be like, you know what? Maybe I need to say a thing or two in English, just so that Todd and Danica know what we're saying. Yeah, maybe we should do that. So here we are then. Todd said that I should talk more in English just so that he could understand what I'm saying. And here we are. It's the end of the bicycle lane. And we thought that we will be able to go all the way to whatever the next town is. But turns out, nope, we'll have to go on the road. So let's hope, fingers crossed, that no car will hit us and that we will manage to reach Mexico border successfully. Yep, from now on out I'll just talk in English. Dar kartelį palikome civilizaciją už savęs ir greičiausiai, kad jau šį kartą paskutinį kartą, nes kai kitą kartą sugrįšim į ją, tai bus mūsų kelionės pabaiga. Tai va, iš tikrųjų praleidom labai puikias kelias dienas pas Todą ir Daniką. Susipažinome netgi su Danikos tėvais. Pabendravome su jų vaikais. Aš, aišku, įsimylėjau jų 2 didelius šunis. Nu, žodžiu, viskas buvo labai smagu, viskas buvo faina. Dagnė pasivažinėjo motociklu. Tai buvom tikrai labai šiltai ir jaukiai priimti.
ir smagiai pasisvečiavom. O dabar, kaip ir sakiau, artinamės prie Meksikos sienos. Nu kaip, tas artinamės, tai dar kelios dienos iki jos. Na, bet vis tiek, esame pakeliui, sakykime. Ir turime pirmą rimtesnį pakilimą. 500 metrų, 400 metrų ir kokius 5 kilometrus. Dagne, ar tu parodysi, kaip tu pailsėjusi ir ar užvarysi į tą kalną? Aš taip ir jau nakšuoju. Labai gerai, Dagne nusiteikusi gerai, aš nusiteikęs gerai. Parodykim tam kalnui, iš kur mūsų kojos dygsta. Tiesa, jūs turbūt atkreipė dėmesį, kad per tą laiką, kol mes buvom apsistoję pas Todą ir Daniką, Dagnė užregistravo savo dviratį Amerikoje, tad gavo oficialius numerius, na ir dabar gali dalyvauti tvarkingai eisme, kaip ir normalus eismo dalyvis, reiškia. Aš vis dar neregistruotas, aš toksai truputį nelegalas. Dagnė va su Arizonos numeriais. Ne, iš tikrųjų tai padovanojo mums Todas su Danika numerius, nežinau, iš kur jie juos ištraukė, bet pasirašė kitoj pusėje, tai sakėm, pasidėsim į savo kolekciją vežamų daiktų, kuriuos gavome iš mūsų sutiktų žmonių. Tai kol kas turime šitos numerius, turime iš Meri gautą pentiną, turime iš Makso gautą Bibliją ir Lietuvos mažą vėliavėlę. Ar dar ką nors turim? Daugiau nieko neturim, dėja niekas kitas nieko nepadovanojo. Sakėm, reikia parašyti visiems kitiem, kad davai atsiųskit ką nors. Ne, bet iš tikrųjų tai labai bus smagu turėti tokius prisiminimus mažus. Kur tai vėl šaudo, tai vėl toksai ne pats maloniausias jausmas. Pasiilgau jau Lietuvos, vien dėl to, kad gali išvažiuoti į mišką ir negirdėti šūvių. Dažniausiai. Visokių yra ir Lietuvoje, aišku, bet dažniausiai bent jau šiaip išvažiavęs pasivažinėti negirdėsi šūvių. O čia vat, o prašau, ženklas suvarpytas pilkom. Na, šitie bent jau šaudė į kalno pusę, tai rizikos būti nušautiem nebuvo. Bet tame ir bėda, kad tu važiuoji šūvius, tai tu girdi iš toli. Ir kaip tau žinoti, į kurią pusę jie šaudo. Aišku, nu, ta prasme, reikia turbūt tikėti, kad žmonės turi šiek tiek proto ir nešaudo į tą pusę, kur, pavyzdžiui, kažkas važinėja, bet... Nu, sakau, aš nesijaučiu jaukiai prie ginklų. Ir man šita kultūros dalis tikrai labai nepatinka. Bet ką padarysi, yra kaip yra. Šiaip tai pakilome į savo 400 metrų per 5 kilometrus. Dabar dar liko toksai truputį pakilimukas. Tada galbūt kažkiek tai lygiau bus. Bet visumoje tai čia toks labai aukštyn žemyn kelias turėtų būti. Iki pat tos Meksikos sienos mačiau, kad pakilimas toksai daug maž eina. Tai žodžiu, atsipalaiduoti neleis.
panašu, kad radome nakvynės vietą. Šiandien tokia iš vienos pusės kaip ir lengvoka diena, iš kitos pusės kaip ir sunkoka. Pakilom 722 metrus, nuvažiavom tik tai 39 kilometrus. Tokia nei šis, nei tas diena, sakyčiau. Gal truputį nustebino, kad tiek daug pakilimo buvo. Kažkaip tai susidaręs buvo įspūdis, kad čia iki tos sienos, tai mes čia vos nelygiai važiuosim. Iš principo buvo kažkas apie 2,5 kilometro pakilimo per beveik 200, daugiau negu 200 kilometrų. Tai galvojau, kad čia mes taip labai jau atsipūtusiai. Ne velnio, šiandien diena tai tokia su daug pakilimo. Bet gal tai reiškia, kad kitom dienom jo bus mažiau. Tai va, o dabar važiuojam čia tokiu bjauriu takeliu. Takelis labai bjaurus, bet vieta tai tokia man visai nieko pasirodė. Tai va. Į priekį ir suolim. Labai graži nakvynės vieta, jau buvau pasiėmus tokių vietų. Nusprendėme palypėti ant greta esančio kalno su įsitikinimu, kad ten bus gražiau. Ar taip ir bus? Neužilgo pamatysime. Ką aš galiu pasakyti, mūsų įsitikinimas buvo neteisingas. Nu, taip, tą pusę tai turiu pripažinti, kad gražu, bet į tą pusę mes vaizdą matom ir nuo savo stovyklos. Tai gal reikia lipti ant to kalno? Tai tada porą dienų užtruksim. Nu, gal ne porą, bet rytoj iki vakaro užliptume. Ruošiame statyti palapinę, norėjau išvalyti aikštelę nuo akmenų. Toks buvo vienas didesnis, tai gerai, kad su koja spyriau. Ir gyventojas pasirodo po akmeniu buvo. Skorpionas mažas. Tai va, žodžiu, va tokia ta Arizona. Akmenų geriau čia yra nekilnoti, arba bent jau labai labai atsargiai juos imti. Nes gali sutrukdyti gyventojų ramybę, o paprastai, kai sutrukdai tą ramybę, tai jie nelieka labai patenkinti. Tai tada buvo dar klausimas, nes jis atsisakė išeiti, jisai vis tiek liko savo vietoje. Tai gražiai su kepurė dagnės paėmiau, nunešiau ir ten kažkur paleidau. Labai tikiuosi, kad nesugrįš atgal namo. Jeigu ką, jo akmuo kažkur tai čia guli, tai tikiuosi, kad įsitaisys po juo. Šiandienos mūsų meniu bus prarūgusios salotos su tunu ir
ryžiai. Ryžiai iš karto, kad kai jau paleis vidurius, kad susitvarkytų tuo pačiu, nes iš karto apjungiam. Ne, šiaip nežinau, ar čia tikrai pati protingiausia vakarienė, bet pasižiūrėsim. Jau turėjau patirties su medicinos sistema JAV, žinau, kiek kainuoja. Tai jeigu ką, galėsiu parodyti Dagniai, kur eit. Nu, kažkaip labai nepergyvenu, ne pirmą kartą valgo prarūgusios salotas. Nu, aleliuja. Nu, jeigu ką, tai suvalgyk tik tai virš.